Na, dar žiemą pastebėjau, kad šitas antgalis visiškai laisvas ir čia turbūt kontaktas dėl to blogas, todėl noriu perpresuoti, aš jį pasiskolinau. Hidraulinės presavimo replės, na ir bandysiu. Ir štai šitas. Šitas laidas atvestas su labai didelė atsarga, na, kokį turbūt 1,5 metro. Tai turbūt galiuką nupjausiu, kad nebūtų jokio oksido čia. Nors šiaip tai netrodo, kad suoksidavęs, bet nupjausiu ir naujai padarysiu. Labai puikus šitas kabelis. Kad tikrai gerą kontaktą turėtų, tai pabandau biškį čia. Bus iššūkis sugrūst viską čia į šitą. Nu, sakyčiau, kad pavyko labai gerai sugrūst. Super. Pasiskolinau štai tokį įrankį. Neturėtų būti labai čia sudėtinga. Prie jo yra toksai rinkinys. Bandžiau atrinkti, panašiausias yra 12 numeris. Nežinau, kaip čia jisai nei pagal skersmenį, nei pagal ką čia jisai sunumeruotas, nelabai suprantu, bet šita skylė yra panašiausia. Na ir kaip čia toliau elgtis, tai turbūt įsistato jisai čia. Štai čia. Užsirakina. Antikorozinio tepaliuko. Įstatom. Labai lengvai gniuždosi. Kaip čia dabar atleisti? Viskas easy. Sakyčiau, žiauriai kietai gavosi čia, man labai patinka. Čia netgi galima suspausti dar kartą. Ai, kaip gražu. Kaip čia geriau dėt? Geriau dėt šitas šaibas į viršų. Tas mažas. Varžtai nerūdijantį sudėti, man labai patinka. Na ką, tikiuosi prie šito man sugrįžti nebereikėtų.